20 tūkstančių tiesioginių transliacijų iš viso pasaulio arenų ir stadionų. Lažinkis gyvai su geriausiu lažybų operatoriumi pasaulyje. Unibet. Žaidėjai žaidėjams. Kauno Žalgiris pasiruošimą naujam sezonui pradėjo savo sudėtyje turėdamas vos 3 garantuotus kito sezono žaidėjus. Kol kiti krepšininkai su nacionalinėmis rinktinėmis ruošiasi Europos ir Amerikos čempionatams, kauniečiai į pagalbą pasikvietė dublerių komandos atstovus. Kartu su jaunimu treniruojasi Martynas Pocius, Edgaras Ulanovas ir Vytenis Lipkevičius, kurie šią vasarą paskyrė individualiam darbui ir dabar yra vyriausi tarp sportuojančių žaidėjų. Jo, ruošiamės dabar kol kas laukia daugiau treniruočių, kamulio dar neimėm į rankas. Ruošiamės daugiau laukia, keliam fizinės kondicijas ir dirbam ištvermį daugiau. Sportuoju 100%, bet dar yra tokių užsilikusių, ta prasme, ir nuo praeito sezono, ir ta nugara dar šiek tiek tokia jaučiama yra, ir ten tokių, nu, kaip pasakyti. Kaip atsikėlus iš šito, dar tikrai jauti vieną kitą dalyką, bet tai yra normalu sportininkams, tai nu, nieko čia naujo. Viskas gerai, sportuojam, judam į priekį ir sakau, ta vasara kažkiek ir buvo tokia, kad susilipdyti, užsilopyti visas tos traumas, kažkiek skausmus, kažkiek pavyko, kažkiek dar gal ir truko laiko, bet jau va, su komanda jau pradėjom patrupti sportuoti. Žinoma, lengviau. Trenerius jau labiau pažįstu, to jaudulio gal tokio labai nėra didelio. Daug jaunų žaidėjų dabar galbūt jie taip jaučias kaip aš pernai, nežinau, iš tikrųjų biški dabar lengviau. Krepšininkai kol kas yra fizinio parengimo trenerio Justo Grainio rankose, o Žalgirio treneriai Šarūnas Jasikevičius ir Darius Songaila veiksmą stebi šalies. Įdomu, tik tas darbas dar dabar ribotas daugiau fizinis eina, tai fizinio parengimo treneriai. Mes šiaip sėdim su Šarūnu, diskutuojam tas krepšinio treniruotės, neįdančias kaip daugiau susidėliot. Rytoj, man atrodo, bus pirma treniruotė aikštelė, tai jau kažką bus įdomiau pačiupinėti. Nemažai didelių ir perspektyvų, taip kad aš prisidėsiu prie to kolektyvo su darbu dideliais. Žalgiris kitą savaitę sulauks papildymo. Atvyks australas Brokas Motomas, tačiau didžioji dalis žaidėjų prie komandos prisijungs tik rugsėjo antroje pusėje. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.